Sveikinu prisijungus ir dabar pristatau dar vieną meditacinę praktiką, dar vieną vaizduotės pratimą, kuris padeda suvokti, patirti, įsisavinti idėją, jog viskas iš tiesų yra vientisa, pulsuojanti, vibruojanti energija, šviesa, kas iš esmės yra tavo sąmonė, kaip begalinio viso to, kas yra atspindžio, kuris patiria save per tą begalinį potencialą. Ir tuomet tu galėt pažinti, jog kuo labiau nužemini savo sąmonės būseną, savo dėmesio fokusą, tuo daugiau diferenciacijos ir atskirumo patiri toje vientisoje energijoje. Ir šitaip tu susikuri tokią patirtį, kokią susikuri dabar, kad esi tarytum atskiras objektas kietoj išoriniai fiziniai tikroviai, kuri tavo atžvilgiu vibruoja greičiau negu tavo nuovoka. Ir tu nematai tų tarpų tarp vibracijų ir dėl to tau atrodo, jog viskas yra kieta atskira. Tačiau tai yra tik tais santykis, tik tais tavo santykis su savim. Iliuzija, kurią savo išprojektuoji. Ir viską gali pakeisti, pakeisdamas idėją apie save, savęs apibrėžimą, savo sąmonės būseną. Šitas pratimas ir bus skirtas atkurti šitam įgūdžiui, reguliuoti savo vibracinę būseną ir savo patiriamą realybę, atkurti savo iliuzijos gali. Tad gerai įsipatogink, užsimerk ir giliai, ramiai kvepuodamas, skanuok visą savo kūną ir atpalaiduok visas įtampas, kurios dabar nebereikalingos. Dabar savo naudojimas į kūną ir smegenimis tu suvedi iki sveiko minimumo. Ir šitaip giliai kvepuodamas, tu skanuoji savo kūną nuo galvos iki kojų, nuo kojų iki galvos. Su kiekvienu iškvėpimu, išpūsdamas vis daugiau ir daugiau įtampų. Ir tu paleidi ne tik fizinės įtampas, bet ir emocinės, mentalinės, idėjinės, viską. Ir dabar galėt pažinti, jog tu esi dėmesys savo vaizduotėje, kaip tik tais nori, atpažink, jog tu esi šviesa. Ir kuomet tu paleidinėji visas tas įtampas, visas tas mintis, matyk, kaip ta šviesa, tarytum spinduliukais, nuo visų tų formų atsijungi ir grįžta pati į save. Tavo dėmesys yra įtraukiamas pats savęs, kuomet tu už nieko nebesikabini. Ir šitaip tavo dėmesys tam pareiškesnis ir tu vis labiau ir labiau patiri, jog tu iš tiesų esi grina sąmonė, grina šviesa. Ir dabar su ta šviesa, su ta ryškia šviesa, apšviesk savo vaizduotę, paversk ją tikrą realybę ir įsivaizduok save sėdinti joje, apsupta įvairių fizinių objektų ir dabar leisk savo atpažinti, jog tavo fizinis kūnas iš tiesų nėra kieta materija, nėra mėsa ir kaulai, nors taip gali atrodyti, tačiau tai yra iš tiesų tik tais tam tikras vibracinis dažnis, kuris tavo nuovokos atžvilgiu vibruoja taip greitai, kad tu beveik tos vibracijos nepastebi. Bet dabar tu pagreitini savo nuovoką ir tu pradedi pastebėti tą vibraciją, tu pradedi pastebėti tą mirguliavimą. Kaip tavo kūnas dingsta ir vėl atsiranda, dingsta ir vėl atsiranda. Išsijungia, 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 išsijungia. On off, on off, on off.
mirguliuoja, mirguliuoja, kaip stroboskopo šviesoje, kaip mirksinti hologramą, kaip mirksintis vaiduoklis. Ir dabar atpažink, jog visi objektai tavo fizinėje realybėje taip pat mirguliuoja skirtingose dažniuose, skirtingų greičių, tačiau viskas kartu visa fizinė realybė mirguliuoja vientisoj harmonijai, vientisam harmoniniam rezonansui, kaip simfonija, kurie esi ir visa tai yra tavo sąmonė. Ir dabar įsivaizduok savo ateities versiją, versiją, kuri vibruoja daug aukštesnėme dažnyje, kuri nebesinešioja su savim jokių negatyvių idėjų ir išreiškia vien tik tais besąlyginę meilę, džiaugsmą, genialų kūrybiškumą ir taip toliau. Žodžiu, įsivaizduok idealią savęs versiją šitoj fizinėje realybėje. Ir atpažink tą vibracinį skirtumą tarp tos versijos ir tavo dabartinės versijos. Ir tuomet, atpažindamas tą aukštesnę vibraciją, pradėk kelti savo vibraciją. Atpažink, kaip tavo vibracija natūraliai kyla, kuomet tu stebi tą aukštesnėje savęs versiją. Ir tu leidi savo vibracijai kilti, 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 būti įtrauktai tos aukštesnios, subtilesnios energijos. Kol galiausiai rezonansas ir tos vibracijos pradeda persismelkti, maišytis, jungtis į vieną rezonansinę energiją. Ir tu tampi, tu pradedi save patirti kaip aukštesnėje savęs versija, kaip pakylėtojo savęs versija, kur tavo sąmonės būsena vibruoja dar greičiau ir tu pastebi dar daugiau dalykų tarp visų tų vibracijų. Tu pastebi tarp eilučių, tarp erdvės ir laiko. Ir tu patiri, jog viskas iš tiesų egzistuoja paralelėse, čia ir dabar. Kartu tavo sąmonėje. Ir tu spinduliuoji šviesą. Per tuos tarpus atsiveria šviesa, spinduliuoja šviesa. Ir tu pastebi, kaip visi objektai tavo fiziniai realybėje, taip pat kaip multidimensinis veidrodis atspindi tą šviesą. Ir viskas jungiasi šviesoje. Ir tu tai jauti. Tu jauti tą šilumą, kuris sklinda nuo visko, kuri atsispindi nuo visko. Ir viskas yra iš tiesų tavo pratesimas. Ir kad pakeis savo patiriamą realybę, tau te reikia pakeisti idėją apie save, savęs apibrėžimą. Ir dabar gali, tarkim, duoti apibrėžimą, jog viskas planėja ir tu pradedi patirti, kaip visi daiktai tavo fiziniai realybėj pradeda planėti, ilgėti, trumpėti, storėti. Gali įsivaizduoti, kaip kartu su tavo kvėpavimu visa fizinė realybė sinchroniškai išsiplečia ir susitraukia. Išsiplečia ir susitraukia. Visiškai gražiai ir sinchroniškai. Tu esi sapnas apie save. Bet dabar leisk sau paleisti visiškai, visiškai visas idėjas apie save. Net ir pačias pozityviausias. Paleisk viską, viską. Net nesisteng savęs apibrėžti. Ir kuomet tu paleidinėji, pastebėjo, kaip tavo vibracija kyla į dar aukštesnį dažnį. Ir tarpai tarp vibracijų dar labiau didėja ir šviesa pradeda užpildyti viską, ko galiausiai tu paskęsti šviesoje ir tu pradedi save patirti kaip vientisą, beribę, baltą šviesą. Begalinėje ekstazijoje, begalinėje pilnatvėje. Tu esi kūrinijos audinys. Tu esi matrica, kuri talpina begalinį pasireiškimo potencialą,
kaip tu gali patirti save. Tavo apibrėžimas iš karto tave teleportuoja bet kur, bet kada, bet kaip, kaip tau iš tiesų yra aktualu. Potencialas beribis. Ir dabar leisk savo sugrįžti savo natūralią perspektyvą, į savo natūralų apibrėžimą, kuris jau yra kitoks. Ir tu atpažįsti, jog tu grįžti jau į kitą realybę. Ne tą pačią, nes tu turi šitą patirtį, tu dabar turi atkūręs šitą žinojimą. Ir šitą žinojimą savaime vibruoja tavo energija aukštesnėme dažnyje. Su šituo žinojimu, su šita patirtim, tu savaime esi aukštesnėje būsenoje. Ir tu gali šitą įrankį toliau naudoti, toliau praktikuoti, kada ir kaip nori. Gali paimti objektą, tarkim kristalą, ir pajausti, kaip kristalo ir tavo kūno energijos panašėja, liejasi ir vėlgi rezonuoja bendrame harmoniniam rezonanse. Ir tuomet atpažinkio kiekvienas objektas tavo tikrovėje yra tarsi nata, kuri prisideda prie tavo bendros simfonijos. Sinchronijos. Sinchroniškai. Tu esi sinchronizuotis su begaline kūrinyje. Ir tuomet vyksta stebuklai. Stebuklas išsiverčia kaip stebinanti būklė. Būklė, kurioje tu stebiesi ir ji tave stebina. Begalinė kūrinyje. Ir nepamiršk giliai kvepuoti. Nes gilus kvepavimas tau suteikia pakankamai transformacinės energijos efektyviai atlikti šituos pratimus ir tvirtinti šituos pokyčius savo energijoje, savo vibracinėje lygtyje. Ir kas kart padaręs šitą pratimą, tu būsi sulygiuotas su savo aukštesniuoju aš. Tad giliai įkvėpk. Ir paleisk šitą atsinaujinimą į savo atmosferą, gali atsimerkti į savo naują sapną ir tuomet smagių atradimų.